Taip, kuri šiandien čia diena? 31 gruodžio. Pala. Pala! Ryt nauji metai! Nauji metai! Nauji! Kur šalitovas dingo? Nesvarbu, nauji metai! Nauji metai, seniai, ryt nauji metai! Seniai, kelkis, kelkis! Kas nutiko? Pasakok. Pachmielas tau, lėp greičiau. Surinkame 5000 patinka pasipaudimų, jog įrodytumėte, kad šiais metais vaizdo įrašai jums patiko. Ir parašykite į komentarus, kaip jūs ruošite sutikti naujus metus. Aš greit iki tualeto, tą traktorių kur kvarysim bombų pirkti. Nauji metai, reiks pašaudyt. Taip, reik apsirengt. Man ventiliaciją jungt? Ei, fu. Ai, jung gerai. Nežinau, ar tu ilgai galėsi užsibūt namie, gal geriau eik į kiemą. Palauk. Gerai, jungiu visas ventiliatorius. Aš žinau, gal dar toliau eik. Toliau pabėg. Žinok, jaučiu vis tiek neužteks. Aš jau atsisėdau jau. Dar toliau bėg. Oh my god. Sen jau gali grįžt. Bet tualeto tai nebeliko. Tai gerai, lip, kur čia tavo tas traktorius? Lip, kur žvairo, aš prikabinsiu priekabą bombom. Gi parduotuvė pas mus labai toli. Tuoj prikabinsiu. Oi, blem, palauk. Prikabinau, bet dar nevažiuok. Dar vieną priekabą prikabinsiu. Dar prikabinsiu priekabą, palauk. Ar tu beprotė? Palauksiu. Tokiais skaičiais. Va, prikabinau. Palauk, dar vieną prikabinsiu. Partimpiu dar vieną. Nebėg, prikabinau, važiuok. Laik, tu sau. Bombų pirksim naujiems metams. Va, kaip toli mūsų parduotuvė. Važiuok, nesustok. Nes uždus traktorius, man rodos. Ponas pardavėjau, padėkit, biškelį. Ūsti. Kas ten jums yra? Aš atvažiavau su savo senelio apsipirkt. Mhm. Pas jumis. Čia jūs tas pats seniuks, kur skambino dėl bombeškių. Jo, naujams metams. Jo, sakėt, biški priekabų reikės prikrauti. Nu gerai, užeikit, tuoj. Tai va, čia turim patrankų, puikiai pašaudyti dangų, turim visokių raketkų. Seniai, turi šaibų. Seniai, daug šaibų turi su savim. Pas mane, palauk, tu patikinim čia kažkai. Mus skrendiš. Atba, kiek tu centų turi? Pas mane 2 centai, užteks. Už 2 centus yra kažkas čia pas jumis. Tuoj palauk, pažiūrėsiu. Ne, nėra šansų. Nėra šansų. Gerai, seniai, imk šitą, krauk viską iš eilės. O tai bus pinigai, teisingai. O kažkaip kitaip susitart galima? Nu, aišku galima visą laiką susitart. Nu, galim traktorių priduot. Tu, da, palies mano traktorių. Traktorių, o tu kaip jūs tas priekabas parsivešit? Tai nieko, va, stovi. Galės par... nu gerai. Nu jeigu jūs pasiryžęs temti, tai... Ką? Ką, kur? Tai gerai, mes ir namą priduosim jums. Ir namą? Nu gerai, tada čia va, dapūrą gali dar pasim dapūrą. Nu bet... Nebus labai daug. Na, jis nams nėra toks ir vertings šiais laikais. O, kai ten raketos gražios, oik tu sau. Už vieną tą kainuoj 1,5 milijoną. Tai biškį reikės daugiau sumokėt. O, jis jau ima, aš jau matau, kad jis ima. Jau jam sisėdi. Palaukit, patikrinsiu savo banko kortelę. Aš galiu ir kepinim pasimt. Senė, vieną gali duot jam ten kepinį ištraukt. A jūs gal kortelę turit paskolinti, neina čia man nusijimt? Oi ne, namuose palikau. Žodžiu, žiūrėkit, aš dar va šitus vėdinius pasimsiu, nu čia būsiu beveik viską užsikrovęs. O tai patrankų nereik? Nu ir va, kokias dvi patrankas, va šitą vieną. Gerai, tai žiūrėkit, aš pridodu traktorių, pridodu jums chatą. Ir pridodu senį, nes jis tiek senas ir aš galiu pats parsivežti, pats pasporakdim bombų, viskas senį. Ką? Geros kelionės tau su juo, jis tavo šeimininkas dabar, viskas, aš varau sporakdint.
Seni, ateik į lovą. Ainė. Ateik į lovą, seni. Sėdi, eik, tu pas jai, ką tu, jis tavo šefinė. Tai kodėl, kur bėgė, seni? Bėgu. Užstrigo traktorius, sugadino, netraukia. Čia mano traktorius, trauk na mano traktorius. Užtat mano bombos, pats parsivešiu namo. Uhu! Tai ten ir mano namai. Palaka, kurmitu. Tai vat, Hebra, žodžiai, atėna vakaras, kaip matot, už manęs yra jau 6 valandą. Turim pelapinę, turim senį ginkluotą, laužą. Daug bombų, nu ir kaimyną, kuris, nu, kuriam už šitas bombas atidėjau chatą. O kol mes laukiam 12 valandos, aš jums Hebra įjungsiu nepavykusius kadrus iš kalėdinio vaizdo įrašo. Smagaus žiūrėjimo. O, žekly. Kas čia? Ai, aš žinau, kodėl čia liečia, čia lietuviška žiema. Būtent. Ir būsiu ryklys, nem, ir surysiu tave, nem. A, senelis skaitys, niam. Pa, nu tada šitas geresnis, va šitą tada perskaityk. Senelis, prašau, mano guminėlėlė, aš jau labai, nu matai, pas mus lateksas baigėsi, jau nebelėjom guminių mergų, nes, nu, ir dar užlišo gamtosauga, labai bloga guma buvo, žinai, ten alergijos visokios, tada, ten, nu žodžiu, nu pūna, nu, negerai viską. O tai kas čia pasimės su to laužu, kažkaip malkų nedėt, bet iki šiol dega. Aš iš Vokiečių buvau atvažiavęs. Aš turėjau 3 dalykus. Vežimėlį, šūnį ir jo būdą, ir spiritą. Tai palauk. Spiritą užpyliau, malkų įmečiau, 10 metų deg. Ir neužgest, ir kų daryti. Užgesinsi. Žinai, baisu yra, jeigu pamatysiu vandenį užgesinti vanduo uždegti. Tai bus blogai man tada. O. Lemba. Kų daryti? Nu, aš nusimaudysiu. Ai, supratau, tai man netrukdyti jums. Ne, jūs eikit prie laužo, sėskit man. Jūs visas pajodavot, jūs juodas ne, tapot. Ne, tai aš mėgstu kartais juoduoti. Per daug juodo gal vartojat? Tai aš į antrą, bet palaukit, aš pirma po namus pasivaikščiusiu čia. Žinot, svetinga, gražu, noris pamatyti viską. O, televizorius kažkoks nespalvotas. Čia. Antikvaras, čia dar reikia, pakeisim gal, kitais metais per kalėdas. O, blema, jūs čia kalėdams tiek butelių pasiruošę. Čia kolekcinis, prašome neliesti, čia brangus labai. Supratau. Pienas ant orkaitės, nu, jau šildo pieneliai. Miegui, kad geriau miegotųsi. Viską, bėga. Bėgam, atsiprašom, viskas dėl vaikų. A, tai dėl manęs. Tikrai ne dėl tokių autistų kaip tu. Nuris, kurmi. Ateik čia, tu parazitas. Oi. Aš žinau, kur geriausia paslėpti daiktų. Po lovą. O, žiūrėk, paliko tortų ar pyragų. Šaltas. Karštas. Vapšė neiškeptas. Ne ką? Kurį imsi? Ai, visų pabiški. Bus gerai. Ką tu čia, tu ko taip silpnai? Ir skanu bus taip, ir... Atsisėdite. Šitas negeras buvo. Ai, tu savo senelį, šitas tai... Ai, aš į grindu atsikandu, va, kodėl taip negerai buvo, na, supratau. Tavo kampą nukantai. Tai ši čia? Oi, čia nežiūrėjau, kas čia? Nežiūrėjau. Čia... Einam, ne tas adresas, ne čia papuoliam. Ne tas? Ne. O tai kažkai operatorius? Na, žinai. Na, būna. Ten narkotikai buvo. Tave gal priduot policijai? Biški meška serga. Palaukit. Pas mane chato įpipsi. Kažkas jau kažką padegino. Užsidegė anoksą chatą viskas. Baigiam filmavimą, stabdom. Geriau negerk, nes kur jis iš šiknos traukia arklę tą pieną. Bandom gal pastumt, kad čia tik bačkas. Kur? Stum! Man atrodo, čia pienų sulipdyta. Vis tiek neapsimoka informaciją simt, ba jisai nemoka šnekėt. Geriau varom pas kitą. Ja, jis nemoka šnekėt, bet skraidyti moka. Nušausiu to iš tą paukštį. O jūsų Rudolfas tai višta sėda, pastebėjau.
Jis mėsėjėdis kažkoks tai. Jisai visaėdis. Ką visaėdis? Tai su žmonės galga? Gali. Ach, tu savo. Jo, žinok, visą laiką kišeniai turėk sausainį. Jeigu ką, duok sausainį atsikabins. Ai, jis miega, bet pas jį kojos kažkur jis... Palaukit, aš einu pažiūrėti. Miega? Palaukit. Kuris yra? Jo, jis miega, ateikit, pažiūrėt, ateikit. Kalėdų senelė, ateikit. Va, jis miega, žiūrėkit. Galim paprenkit, nuskust plikai. Ir nieks nesuos. Pala, aš taip jį paprenkinsiu. Gal per žiaurį? Pala. Ramiai, turi degtuko. Ne, jokauju čia, viskas gerai. Jau galvoju, kad jūs irgi grinčas. Tai palaukit, mes dabar... A jūsų brėdis pasiūta, jis sniega laižo. Gerai, kad ne geltona. Matai, nematęs dar to sniego. Ai, nematęs visada vasarą. Jaunas dar. Žiūrėkit, kiek daunų ten jau kaip aukštai pasistatė. Stebuklingos dovanas, kaip ir stebuklinga kalėdinė dvasia. Tai kur Rudolfas jūsų? Rudolfas į jodinės pirštinės pavirta. Žinai, ką mes pagrindę darom, medinius dildo. Supratau, tai čia gal ne vaikams, o suaugusiem. Va, būtent. Pas vaikus mes iš vis neina. Bambalys. Ne, žiūrėjau, ne, čia blemba. Tu seni ką, badais? Čia vaistai nutrydas. O, kurmi! O, kurmi, toks seni užgesinsiu. Plak, padėsiu. O, viškiai net laikė. Man atrodo, padėjau. Kiek daug davo. Aš nieko nežinau. Greičiau. Ne, o, kurmi. Šalį. Šalį. Eta. Palaukit, reikia aspirino ant šaut. O, palauk, čia biškai per toli nubėgam, atik čia. Ten jau lyja. O kodėl čia mašinos sustatytos? Tai čia transporto priemonė. Tai ko čia žaislinis mašinos? Nežinau, pamiršau. Ką? Čia kontrabanda. Ką, kiebra, laukiat? Aš irgi laukiu. Kaip matot, yra pusė devynių, jau mes viską ten susistatėm. Žiūrėkit, kiek ten raketų. O, mai. Kaip gražiai turėtų viskas švytėt. Aš žinau, kad yra keulės taupyklės, tai žiūrėk. Va, ką, aš tau panašus į keulę, į taupyklę? Aš gyvas. Kur jas dėsi dabar? Palauk, kur čia pas tavi nugarai turėtų būti skyla, ne? Nėra. Nu? Kas? Neskanė kažkokia. Tu nevalgyt reikėjo, o tu gerai, aš tada galiu duoti šitų didesnių. Vai, seni, greičiau man reikia į keulę taupyklę, pinigus taupyklę. Greičiau. Gal gerai bus, gal neužsikirs skrandis. Tai pataupysi, ne? Pas nepamirš paskui pasimt, žinai. Ble, man reiktų šie 5 centų, čia kažkur netoli ledus parduotai girdėjau. Kiaulė voras. Supermenas būsi geriau. Aš girdėjau, kad šiame kaime yra nusikaltelis, o žinau, kad tu esi vienintelė kiaulė superheroja. Turi tinklo, turi sugauti nusikaltelį šitam kaime. Čia nekalta nužudėjai. Visi kalti bus. Seniu, raminės. A tu blogas? Geras, va, šia tau. Kiaulė voras. Subėgė. Jis jums padės. Padėsiu šiam, žiūrėk, nebus problemų. Kiaulė voras. O, gerai. Jis ateina į pagalbą. Jums iškilo bėda. Kiaulė voras ateis į namus ir padės jums. Padėsiu. Spręs bėdas. Oi. Seni, persistengė, tu ir jį nunešiai. Čia ne mano bėdas. Jeigu jūs irgi mirėt, reiškia, jūs irgi buvot problema. Man viskas šiam pasaulyje problema. Kiaulė voras, išties jums kanopą. Turit gerą sodą, kiaulė senis. Jums padės jį nuimt. Suojėtų. Ai! Čia pats nesusprogau. Kiaulė voras, jis iškelbės pasaulyje. Man rodo, šio pasaulyje reikia gelbėti nuo tavęs. Jūs sako, čia radiacijos nėra, žiūrėkit, kas jam nutiko. Jo, sveikata nebet laiko, žiūrėkit, kurimi tu. Žį dievas jau kviečia. Jo kūnė šetonas. O, matot, jau iškeliau į dangą, ko jūs čia stovit, ką jūs ten matot. Užreikė.
Miške? Ne, ne. Čia pas jumis miške žmonės miršta. Kažkokį padarai laksto. Ne, ne, miegot reikia, čia, čia tau vaidenasi. Ką tu čia dabar darysi, žudysi? Einu patikrint. O tai ginklą. Turiu. O man kulkų. Tai dešrelę neturiu. Ateik dešrelę įsikiši į pistoletą ir galėsiu šaudyti. Gerai, chebra, žiūrėkit, mažai laiko jau liko. Tuoj skaičiuosim paskutinės minutės, tai va dar truputėlį palaukit. Gerai, jau, jau spausk tegul, skrenda, skrenda tegul. Nu! Opa! O! O kurmi, viena kyla. Gerai, gerai, gerai. O tai ką, tik vieną paspaudėjai? O antra kyla. O kurmi. Su naujaku visus. Sėdi tave irgi! Uuuu, koks gerai! Kerk, kerk! O, blemba! O, kurmi tu! Oi, ten kiek daug! Čia viskas! O, dar viena! Eik, tu to, kad prikūtų sėdi! Uuuu! Oi, tu, su naujais metais jūs visus, chebra, su naujaku! Su 21 metais, per kuriuos jūsų laukia dar ne vienas geras nuotykis. Man įdomu, kurias nusileis. Bet chebra, su naujais metais, seni, tu dar matau vieną turi bomboškį. Davai, padėliok jų, čia irgi. Aš nežinojau, kad taip galima. Davai. Uhu! O kurmi tu? Bet nieko, seni, aš... Seni, baig. Aš turiu dar geresnių. Kaip tik ant naujako, štai žiūrėk. Pasiruošęs tu? O kurmi, seni, čia netos! O blemba, bėk! Bėk į bunkerį! Kas čia vyksta? Oi, tu sau, kurmi! Biški netu bombošką pasparginau, sorry. Gali jau namą pasilikt sau! Ką darai? Visa gera! Visa gera! Grybas! Uždarom, uždarom! Uždarom viską! Seni, mes atlaikysim? Ne. Kaip tai ne? Šitas bunkeris turi viską atlaikyt. O, atlaikėm. Kas čia? Tai tavo lova liko. E, draugužiai. Šviesa. Draugužiai. Kas? Kaip smagiai, seni, kaip smagiai. Davai, pakartuojam. Dar. Dar nori? Jo, bet turbūt neturi spėjų. Turiu, aš finalui palikęs galingesniu. Pasiruoškit. O, šauk. Prasideda. Opa. O kurmi. Atrodo per galingas čia. Oi, tu kai grybai didžiuliai. Nu gerai, sėkmės, draugai, aš einu link grybų. Dabar aš jau tikrai, kad po stalu lendo, nes šitas tai ką žino. Sėdi, viskas ten okei. Sėdi! O kurmi, kas vyksta? Aš pastovau, o stalo keliku! Draugai, išėkit lauką pažaist! Blemba! O kurmi, seni, nepabėgsi! Na radiacijos, nauji metai! Kokie galingi! Tai vat, chebra, aš taip atšvenčiau naujus metus, o kaip jūs atšvietėt, parašykite į komentarus. Bandom surinkti 5000 patinka paspaudimo, jeigu jums patiko šitos vaizdo įrašus ir norite dažniau. Ir ką, jau susitiksime kitais metais, naujuose nuotykiuose, kurie jums taip pat kels šypsiną. Pračiu, kad žiūrėjot, kad esat kartu su manim, susimatysim jau kitais metais. Iki visiems ir gerų naujų metų! Uhu, tegul pildos jūsų svajonės! Bye. Iki.